Ežerų pabaisa - spėjamai egzistuojanti megafaunos būtybė, žinoma mituose, ganduose ar vietinėme folklore, kurios egzistavimas nėra moksliškai įrodytas. Gerai žinomas pavyzdys - Loch Nesso pabaisa. Ežerų pabaisų aprašymai dažnai labai panašus į kai kurias jūrų pabaisas. Ežerų pabaisas dažniausiai tyrinėja kriptozoologijos šalininkai. Paaiškinimai. Daugelis skeptikų ežerų pabaisas laiko paprasčiausiai žinomų gamtos dalykų perdėtais atvejais ar klaidingomis interpretacijomis, arba klastotėmis ir apgaulė. Daugelis ežerų pabaisų neturi jokių įrodymų, išskyrus tai, kad juos kažkas matė ar prastos kokybės nuotraukų. Didelė dalis ežerų pabaisų, zoologų ir kitų biologų akimis, tiesiog negali egzistuoti. Dalis ežerų pabaisų matymo atveju paaiškinami kaip klaidingai atpažinti ruoniai, ūdros, elniai, nardantys jūriniai paukščiai, didžiosios žuvys, plūduriuojantys rąstai, stovinčios bangos, susikertančios motorinių valčių bangos ir panašiai. Švedų gamtininkas ir rašytojas Bengtas Jogrenas teigia, kad šiandieninis tikėjimas ežerų pabaisomis asocijuojasi su legendomis apie kelpius. Kitos plačiai paplitusios šalininkų hipotezės teigia, kad ežerų pabaisos yra nežinomų rūšių gigantiški gėlavandeniai unguriai, išgyvenę vandeniniai priešistoriniai ropliai. Viena hipotezė teigia, kad stebėtos pabaisos yra atsitiktinai suaugę individai gigantinių varliagyvių rūšių, kurios visą gyvenimą nugyvena kaip juvenilinės formos, panašiai kaip aksolotlis. Kriptozoologas Bernardas Jauvelmansas visą gyvenimą manė, kad matytos plezijozauriškos išvaizdos būtybės iš tikrųjų yra nežinomos rūšies ilgakakliai ruoniai. Daugelyje regionų, ypač Elohaine Eso, Šampleino ežero ir Okanagano slėnyje, ežerų pabaisos buvo tapę svarbiais turistų traukos veiksniais. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.